what is he doing in Žalgiris, would be a leader of the Labas Gas team, but now we are going down with him. Waste of money. Thank God Žalgiris has a lot of money then, right? Nežinau, ką jis čia veikia. Aišku, pasims pinigų, pasipildys CV, bet nuvarys į dugną Žalgirį. Paklausiu jo, ar nemano, kad likusį sezoną tik rankšluosius padavinės. Šiaip kaip tik ieškam žmogaus, kuris galėtų padavinėti rankšluosius, tai gal susisieks su manim, paderinsim kažką. Siūlau uždėti amžiaus limitą, nes dabar baisu žiūrėti, kai jai išės, tikiuosi tokių kaip pats, vos pajudančiai komandą neims. Ne, turbūt neimsi tokių kaip pats, nes nedaug jau jų ir belikę. Išės viskas, jau paskutinis sezonas, taip kad nereiks jam kentėti.